Kūrinios tėvo ir didžiosios motinos vardu aš, jų kūrinys, kviečiu šviesos pasaulio arkangelą Michaelį ir jo pagalbininkus, Dievo valios angelus, prašau jūsų. Dieviškosios valios mokytojo patikėti, neapsaugok mane. Dievo valios angelų karvedį, apsaugok mane. Dievo teismo teisėjų ir vykdytojų, apsaugok mane. Pasiklydusių sielų išganimi, apsaugok mane. Blogio demonų tramdytojų ir nugalėtojų, apsaugok mane. Visų tikinčiųjų viltie, globok mane. Dieviškojo teisingumo uola, globok mane. Tikėjimo ir maldos jėgos stiprintojų, globok mane. Kantrybės ir bebaimiškumo mokytojų, globok mane. Pasišventusiųjų maldininkų ir piligrimų globėjų, globok mane. Idėjai atsidavusių ir tarnaujančių vedly, globok mane. Neteisingai nuskriaustųjų ir paniekintųjų globėjų, globok mane. Nuo sielos praradimo mane ir mano artimuosius apsaugok ir gelbė. Nuo vidinio blogio ir jo pasireiškimų mane ir mano artimuosius apsaugok ir gelbė. Nuo klaidingo supratimo mane ir mano artimuosius apsaugok ir gelbė. Nuo kategoriškumo ir žiaurumo mane ir mano artimuosius apsaugok ir gelbė. Nuo pykčio ir agresijos mane ir mano artimuosius apsaugok ir gelbė. Nuo svetimos valios primetimo mane ir mano artimuosius apsaugok ir gelbė. Nuo visokio blogio ir pagundų mane ir mano artimuosius apsaugok ir gelbė. Nuo svetimų mentalinių ir kitokių programų mane ir mano artimuosius apsaugok ir gelbė. Nuo fanatizmo ir šventėviškumo mane ir mano artimuosius apsaugok ir gelbė. Nuo užpolimų ir visokios prievartos mane ir mano artimuosius apsaugok ir gelbėk. Nuo vagysčių ir apiplėšimų mane ir mano artimuosius apsaugok ir gelbėk. Nuo avarijų ir sunkių traumų mane ir mano artimuosius apsaugok ir gelbėk. Nuo psichinių ir demoniškų puolimų mane ir mano artimuosius apsaugok ir gelbėk. Nuo nesamoningumo ir ilgo mirimo mane ir mano artimuosius apsaugok ir gelbėk. Nuo priešlaikinės mirties mane ir mano artimuosius apsaugok ir gelbė. Tai kataklizmų metu neįvyksta klaidų. Apsaugok sielas, kurios tuo metu yra toje vietoje, bet dar nebaigė savo žemiškųjų pamokų. Sergėk visas į fizinių kūną ateinančias sielas ir gimtančias motinas. Neleisk įvykti klaidoms, sielai įeinant į fizinį kūną. Apsaugok nesuprantančią žmonijos dalį nuo narkomanijos, alkoholizmo, visokių iškrypimų, smurto, homoseksualizmo ir kitokių ydų pasireiškimo. Sustabdyk tiek fiziniuose, tiek nefiziniuose kūnuose esančius ydų iniciatorius ir neleisk jiems įtraukti į savo pinkles abejojančiųjų ir nepasirinkusiųjų. Tegul visi jų pajungimai praranda savo galias sielas turintiesiems. Tebūnie taip, tebūnie taip, tebūnie taip. Įkvėpk idėjiškumą ir tarnystės žmonėms supratimą valstybių vadovams. Įkvėpk tikrojo teisingumo dvasę visiems įstatymų leidėjams ir vykdytojams. Apvalyk sąmonę visų valstybių vadovams ir visiems tiems, nuo kurių priklauso žmonijos likimas, kad jie girdėtų kosminius įstatymus savo širdyse ir nuo širdžiai bei sąmoningai dirbtų savo tautos ir visos žemės labui. Apvalyk visų šalių valdančiasias ir teisingumo struktūras nuo korupcijos ir piktnaudžiavimo savo galiomis. Išryškink ir demaskuok visus tuos, kurie tai daro, neleisdamas jiems kenkti žmonijos, savo tautos ir savo sielos, jeigu jie ją turi evoliucijai. Neleisk ateiti į valdžią besieliams subjektams, atver kelią žmonėms su idėja širdyje. Tegul susivienė visos šalis ir tautos meilėje ir taikoje. Tegul sujungia jas visas viena tiesa, tarnavimas vieni kitiems, savo tautai, šaliai, žmonijai ir Dievui. Tebūnie taip, tebūnie taip, tebūnie taip. O iškilusis arkangelė Michaelį, prašau paskleisti mano maldą per savo angelus ten, kur jos labiausiai reikia. Dėkoju tau, lenkiuosi tau ir prašau vykdyti tai, ko buvai prašytas. Michaeli, išgirsk maldą angelų, atsiųsk pagalbą. Michaeli, išgirsk maldą angelų,
atsiųs pagalbą, Michaeli, išgirsk maldą, angelų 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 atsiųs pagalbą. Thank you.